Turiu aš lygą, baisią lygą, kuri vardu priklausomybė. Negailestinga ji yra, ji visą greunanti jėga. Daug metų aš per ją kentėjau, nepripažindamas aš jos. Sugriovė viską, ką turėjau, dėl ko aš stengiuosi kažkada. Tik kai likau galop aš vienas, nebeturėjau nieko aš. Pakėlęs aš akis nedrąsiai, šaukiau aš jai, gana, pakaks. Ėmiau su ją aš galinėtis, galvojau, nugalėsiu ją. Tik pamiršau, kad ji galinga ir daug stipresnė už mane. Sulaužė į mane bjaurybę, sugriovė mano svajones. Dariau iš viską, ką jį liepė, ko reikalavo iš manęs. Pribrendo laikas pripažinti, nustot kentėti man per ją. Nusprendžiau aš nebekovoti, o susitaikyti su ją. Ir supratau, kad aš ne vienas. Mane įseka iš paskos, primindama visas tas dienas, kas buvo man sunku be jos. Mėginsiu viską aš iš naujo, dėl ko aš stengiausi kažkada. Nepasiduosiu tai bjaurybei, kuri sugriovė svajones. Nu.